Lietuviškos atostogos su Novaturu. Gal net sulauksim, kol saulė patekės? Hipnozan. Geriau už tūkstančius avių. Laidą remia Vivus LT. Patogi paskola. Lietuviškos atostogos. Kelionių šou apie tuos užsienio kurortus, kur dažniausiai keliauja lietuviai. Kokiose viešbučiuose jie apsistoja, kokias pramogas renkasi, kokias procedūras darosi, ką valgo ir kur linksminasi. Viską patikrinsime mes. Aš, kelionių žurnalistas Orijus Gasanovas ir smalsi, bet tuo pačiu bailoka, reperė Viktorija Čeri. Kalimera, kalispera, labas rytas, labas vakaras, visom progo mes sveikiname su jumis iš Rodos salos. Man tai patinka Rodos, čia taip jauku, čia taip gražu. Mes šiandien keliausime po mažus miestelius ir po gražiausius paplūdimius. Paaiškinsime, kodėlgi taip lietuviai myli šitą salą, kodėl jie čia metai iš metų keliauja. Vis daugiau lėktuvų, vis daugiau reisų čia atvyksta tam, kad pažiūrėti, tam, kad pasimėgauti Rodo grožybėmis. O savo šios dienos kelionę pradedam nuo labai populiaraus, labai gražaus miestelio Lindos. Taip, pažiūrėk, kas čia darosi, kiek žmonių, kiek automobilių, koks chaosas, hello! Dabar, jeigu pasisuktume į šitą pusę, bet galim iškart pereiti, tiesiog gatvė pilna mašinų, va visi kiša rankas. Labą dieną, štai lietuviai, sveiki lietuviai. Labą dieną. Ką čia atvykot veikti? Jūsų ieškam. Mūsų ieškot, valio, atostogautojai? Taip, be abejo. Rodomis atostogaujam. Štai, lietuviai yra įstrigę kamštyje, kaip jūs jaučiatės, ar pas jūs gaivu? Labai gaivu. O pas mus čia yra 35 karščiai ir pas mus netobula. Priimkite mašiną. Prašom, sėskite. Lietuvis lietuviui visada pagerbės. Lipam, lipam, valio, važiuojam, važiuojam. Tai ką, lietuvis lietuviui apgaus. O. Lipam, o. Ai, kaip gera. Kondicionierius. Kur parkingo ieškom. Labas. Kai užkyli ant Akropolio viršūnės, tu pamatai, kad apačioj yra nuostabi, labai graži, romantiška širdelės formos įlanka. Kaip jinai vadinasi? Jinai vadinasi Švento Pauliaus įlanka. Švento Pauliaus įlankos paplūdimys, ta nuostabi vieta iš atvirūko. Pasižiūrėk. Daug kas čia bijo atvykti vien dėl to, kad galvoja, kad labai brangu, nes yra gultai. Gultai gal ir nėra labai pigų, 5 eurai, ar ne? Taip. Jeigu tu neturi 5 eurų, o nori čia degintis ir gulėti, tai štai paprasčiausias variantas, kaip Viktorija ir gyrė. Žmonės, kur randa vietos, pasitėse rankšluostuką, atsigula, deginasi savo ir kaifuoja. Kak vy našli eto miesto? В Гугле просто нашли, приехали на Линдос, нашли в Гугле. Почему стоит здесь приезжать? Потому что чистая вода, тут немного людей, и прекрасный вид. Kiekviena širdelė susideda iš dviejų puselių. Ir šita širdelė taip pat yra neišimtis. Viena puselė tokia paprastesnė, kuklesnė, o kita puselė yra truputį prašmatnesnė, ištaigingesnė, kurio atėjo nepasipuikuot. Tai jeigu jūs esate vis dėlto nepaprastėjo, norite tokio prabangos, blizgesio, turtų, tai jums reikia štai į šitą vandens taksi ir plaukti į kitą širdelės pusę. Ten, kur atostogavo pati Selena Gomez. Kaip gerai, iš tikrųjų, koks malonumas plaukti per širdelę. Jauti, mes tiesiog skrodžiam per širdį, kaip ta strėlė. Sole mio, san francia pena, stanta rapella, nemoku žodžių. Čia reikia dabar šitą titrą sumaišę šalis, nežinoja itališkai, graikijoje. Bet jaučiuosi itališkai labai. Nepridara, nepridara. Vau, jaučiuosi kaip tikra turtuolė, kaip atvažiuoju su savo asmeninę jachtą. Woo! Hello, people! Švento Pauliaus paplūdimys, numeris 2. Ta prabangioji pusė, ta vieta, kur atostogavo, deginosi, valgė, maudėsi, garsioji Selena Gomez. Man labai įdomu, kurio gulto jinai gulė, aš norėčiau atsigulti ant to pačio gulto.
toks gultas dviem žmonėm visai dienai, noris pagulėti, noris pasidegyti, noris pasidaryti nuotraukų, bet nemokamai nebūna. Ne, reikia susimokėti ir kainos pasirodo, kad nėra tokios ir mažos. Vieno šito, jie vadinamo suite, vieno kaina yra 50 eurų. Tu juokauji? Taip, 50 eurų. 50 eurų? Bet žinok, aš tai sumokėčiau visiškai, man atrodo. 50 eurų galėčiau nusipirkti kiaulienos, faršo, makaronų. Ir ką tu veiktum su ta kiauliena faršo čia gležė? Čia nelabai. Su kiaulienos faršo čia nevažiuokit, bet 50 eurų atsiveškit, nes kitaip turėsite gulėti ant smėlio. O jei norit sofos, 50 euriukų. Šiandien visos sofos užimtos, mes atvažiavom per vėlai, todėl Viktorija eina maudytis, o man tenka stovėti gelbėtojo poste. Kranto įvertinimas. Akmenukų matau šiek tiek yra, bet pagrindas smėlis vis tiek. Ne, labai minkšta smėlis, kojyčių nebado, nieks neduria. Ar yra medūzų? Ne, medūzų nemačiau. Nėra. Ar yra siurbelių? Ne, siurbelių irgi nėra. Ir jokių gyvūnų šiaip nepastebėjau. Nei žuvų, nei ryklių, nei šunų, nieko. 10 iš 10, be abejo. Be jokios abejonės. 10 iš 10. Švento Pauliaus VIP paplūdimys arba antroji širdelės pusė. Vat kaip iš tikrųjų kartais verta sustoti apsipirkti? Sustojom nusipirkti šviežiai spaustų sulčių. Sako, jūs tokie faini, iš kur jūs, sakom, iš Lietuvos. Sako, jūs negalite praeiti pro šalį, jūs turite užėti į šitą taverną, nes šitoj tavernoj dirba lietuvė. Todėl mes einam į taverną. Virtuvėje, tikroji graikiškoj tavernoj, dirba lietuvė. Joana, kuris sėdi čia šalia mūsų. Joana, wow, jūs gaminate graikiškus patiekalus. Taip, graikiškus patiekalus. Tradicinė graikiška virtuvė. Kas jūsų toks firminis yra? Ką rekomenduojat visiems lietuviams paragauti Graikijoje? Tradiciniai graikiški patiekalai, musaka, būtent. Kas tai yra musaka? Kepintos daržovės turi toks kaip apkepas su maltos mėsos padažu ir su bešamelio padažu. O ką vegetarams rekomenduotumėt? Taip pat yra ir musaka vegetariškas. Aha. Kokia temperatūra būna jūsų virtuvėje? Na, jeigu laukia virš 40, virtuvėje kiek daugiau. Kiek daugiau, wow. Jo. Kiek kartų esat nualpus? Nei vienu. Stipri moteris. Gerai, tokia taverna čia, nežinau, telpa kokie 100 žmonių pavalgyti. Kiek virtuvėje žmonių dirba? 3. Aš ir turiu 2 pakalbininkus. Ko labiausiai nekenčiat gamint? Ošką yra vieną. Kodėl? O kodėl? Kad ir tiek metų Graikijoje nepripratus aš prie ožkos yra vienas. Kvapas, jo, yra truputį specifinis kvapas, bet ir skonis visą. Na, čia skonio reikalas iš tikrųjų, bet aš kieną vieną, ne man. Sveika, nu ko taip triukšmauji? Labas. Triukšminga esi šiek tiek. O galiu tave paglosyti, ar tu mane muši? Nemušk. Žiūrėk, nutilo dabar. Jau kai mikrofoną davėm, tai nebekalba. Sveika. Na ką, kaip po gražuolį Lindos miestelį pavargstate, vaikščioti imate asiliukų taksi. Sena tradicija šitam miestelį. Truputį bijau, nežinau net ko bijot, bet niekada nejojau asilų. Wow, čia su suknelė, tai nerekomenduotina, bet aš aišku kieta mergina, tai galiu ir su suknelė. Aš bijau, kad pasimatys tai, ko neturėtų pasimatyti. Okay, mes josime su Margarita ir Pipiu. Jausmas nerealus, jaučios kaip tikra graikų dievaitė. Kaip tu, ar jau? Aš tai šiuo metu šiek tiek jaudinuosi, nes mano Pipis yra šiek tiek išsiblaškęs. Sakė, jis yra jaunas ir išdaigininkas. O šalia asilų į kalnus visą laiką kopė jų vedlys. Žymiai What's ramiau. Your name, sir? Tašos. Tašos. Nice to meet you. Tasos visą dieną kilnojasi su asilais pirmin atgal. Visą dieną tasos. Mano asilas nenori labai lipti. Keista. Važiuoja autobusai, motociklai. O mes tuo metu kilame į kalną. Einam Margarita, einam Pipi. Mano asiliukas Pipi pavardė Kaka. Kaka, dabar.
Pipis, ką kakav best? Yes. Ai, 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 ai. Oh my god. Ai, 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 ai. Wow, no, no, no. Geriau be vadėliotojo nejoti. Na štai, ir Lindos miestas tuo ir baigėsi. Paplūdimį pabuvom, restoranus aplankėm, po senamiesčio gatvelės pavaikščiojom ir dar su asiliukais pajojom. Viskas, galim keliauti toliau. Mes atvykome į Cambikos paplūdimį, vieną populiariausių ir gražiausių paplūdimių Rodo saloje. Jis garsėja savo barais ir, kaip sakė mano žavioji kolegė, visada gera nuotaika. Arba, kaip čia sako, tiesiog samba. Samba. Party and bullshit, and party and bullshit. Where are you from? France. From France? Yeah. I was just thinking today, I haven't seen one French tourist here. Finally, I've seen you guys. We are 8 French guys. 8? Wow, 8 prancūzai. Man tai skamba kaip didelis nuotykis. It's Friday then, it's Saturday, Sunday. What? It's Friday then, it's Saturday, Sunday. What? Yes, my favorite song. High five. It's Friday. Yeah, it's still Friday. It's always Friday, man. Cambikos paplūdimyje yra didžiausia pripučiamų nesąmonių parduotuvė. Aš nesu matęs didesnio pasirinkimo. Wow! O kokios pardavės? Come here! Wow! Hello! Hello! You have a big, a very big shop. You have a wow. lot, of, wow. a lot wow. of inflatables. I work here for 23 years. What's your name? My name is Cambika, like the Cambika oh. Monastery. I live to Cambika Beach from April till November. I wake up 6 o'clock, I fix my shop, and then in the evening, I do the same. I enjoy, I like it. If I didn't like, I didn't do it. Į Cambiką atvažiavę negalit nepašėlt, o čiužinių parduotuvė yra geriausias šėlsmas. Na, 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 na. Geriausi vakarėliai, geriausi šokiai Madam Cambikos parduotuvėje. Visi, everybody dance, come hey, here, girls! Hey, hey, come here, come here! Wow, wow, wow! Aš jaučiu žolės kvapą, atvirai pasakysiu. Cambika rūko žolę. Madam Cambika pašėlusi, ponė. Wow, wow, wow! Oi, oi, pažiūrėk. Wow! Hey, jama! Jamas! Wow! Pažiūrėkit, kas vyksta, pažiūrėkit, kas čia vyksta. La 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 la. Atvykome į lietuvių labiausiai pamėgtą ekskursiją į paslaptingąjį drugelių slėnį. Bilietas žmogui iš tą vietą kainuoja 5 eurus. Ir aš dabar kalbu garsiai ir tai yra pirmas pažeidimas. Taip, labai yra svarbu atkreipti dėmesį į kokios yra taisyklės. Visur svarbiausia taisyklė rašo va tai va. Taip, reikia būti tyliai, drugelių nebūdinti, negalima rėkaut, negalima pagaliukų krapštyti drugelių. Jokių krapštimų. Ir žinoma, negalima šlakstyti vandeniu. Jokių šlakstimų, vaikai. Dėmesio, čia reikia elgtis tvarkingai gražiai, o dabar metas pas drugelius keliaujam. Akivaizdu, kad drugelių slėnis labai populiari vieta, pasižiūrėkite, kiek žmonių, man jau sako, visi nori pamatyti tą gražų, magišką drugelių pasaulį. Štai ta pagrindinė priežastis, kodėl būtent čia į šitą slėnį atskrenda šitie drugeliai. Tai yra zitija medis, ypatingo kvapo medis, kuris labai traukia drugelius. Ir dabar, jei pasižiūrėtumėt į medžio kamieną, tai jis visas aplipęs drugiais. Labai įdomu, kad drugeliai atskridę čia, gegužės mėnesį, jie iki pat rugsėjo visą laiką taupo energiją, nes jie nevalgo.
jie ruošiasi savo paskutiniam gyvenimo etapui, tai yra... Paskutiniam šokiui. Paskutiniam šokiui, taip, susilaukti savo palikuonių ir dėl to jie nevalgo, taupo energiją ir dėl to reikia būti labai tyliai, nes visi turistai vaikščiodami juos gazdina ir verčia skraidyti. A, tai čia todėl tas... Taip, čia reikia todėl būti labai tyliai, taip. Neringa, iš Lietuvos, iš kur jūs atvyko, Neringa? Iš Vilniaus. Tai koks patarimas dabar į Drugelių slėnį atvykus? Pasiruoškit daug vandens, nes užlipti viršų tikrai yra ką nuveikti, o šiaip, nežinau, stebėkit gamtą, grožėkitės. Jei! Pagaliau mes atvažiavom į mano mylimiausią vietą Rodo saloje. Pati piečiausia salos vieta – Prasonisi paplūdimys. O apie jūrą kalbant, tai aš galiu pasakyti, čia yra dvigubas malonumas, nes šitoj vietoj Prasonisi paplūdimys susijungia dvi jūros. Iš vienos pusės Egėjo jūra, iš kitos pusės Viduržemio jūra. Ir čiagi galima stebėti, kaip tos dvi jūros įeina viena į kitą. Tik noriu perspėti visus, ypatingai merginas, kad Prasonisi paplūdimy tikrai didžiulis vėjas, tai nekartokit mano klaidos ir nevažiuokit su sijonais. Būtent dėl vėjo šitą paplūdimį ir mėgsta vandens sporto entuziastai. Toji paplūdimio pusė, kuri yra prie Egėjo jūros, labai mėgiama vėjo aitvarų, kaituotojų. Koks vaizdas! Aš nesu matęs tiek daug. Jų vienoj vietoj. Tu pažiūrėk, vienas šoka, tiesiog skraido. Jis skraido visiškai ten irgi. Kitas eina į vandenį. Tai čia atvažiuoti galima mokytis vandens sporto dalykų, arba tiesiog akimis žiūrėti, kaip gražiai kiti moka valdyti aitvarus. Where are you from? Poland. How difficult it is to learn? I would like to learn myself. I've never tried this before. Is it really difficult to learn? It's not that hard. I mean, if you feel the water and it's fun, it's fun. How long did it take you to learn what you know now? Approximately 2 seasons, I guess, like 2 years, and you're like professional. Tai matote, nėra taip ir sudėtinga, kaip atrodo. 2 sezonai, sako, ir jūs jau profesionalas. Tai viena pusė yra pilna aitvarų, o kita pusė, ten, kur Viduržemio jūra, atrodo šiek tiek kitaip. Tengi pilna burlenčių. Kaip įdomu. Keliavim ten. Einam. Mes užtrukome vos 2 minutes ateiti nuo Egėjo jūros iki Viduržemio jūros. Staiga aitvarus pakeitė nuostabios burės. Greitai. Kaip jie skrodžia per bangą. Pažiūrėk. Pastebėjau, kad ir vanduo čia kitoks. Egėjo jūroje kažkokia žalesnė spalva, skaidresnis. Turkio tokia. Turkio, o čia truputį tamsesnis vanduo. Įdomu būtų išbandyti, kuris šiltesnis, ar skiriasi labai temperatūros. Čia negalima maudytis? Negalima maudytis. Čia negalima maudytis? Nei bris negalima pabraidyti, nei plaukiot, nieko negalima. Čia tik sportuot, o maudytis ne. Negalima maudytis. Gražiausiam paplūdimy, geriausiam paplūdimy. Negalima maudytis, jei nemoki plaukti ant lentos, jei nemoki valyti burės arba aitvaro. Todėl mokykitės. Egėjo jūra kalbasi su Viduržemio jūra. Ar girdite mane, Viduržemio jūra? Ateinu. Ar jūs mane girdit, matot? Sveika, Viduržemio jūra. Sveiki, Egėjo jūra. Mes susijungėme. Tai šita Vėlybė. Magiška vieta. Va čia, va šitame taške susijungia 2 jūros į 1 jūrą. Kaip gražu, kaip romantiška. Taip, čia romantika irgi turėtų ką veikti. Galima turėti įsimylėjėliams parinkti gražių kriauklyčių. Aš jau čia tiek gražių prisirinkau. Ir pasijausti kaip Titanike ant laivo krašto. Užteks mėgautis, užteks kaifuot. Metas apsistoti nakvynėjai. Po visos dienos paplūdimiuose mes žengiame į vietą, kurioje apsistosime. Ixian Grand Hotel. 5 žvaigždutės Rodo saloje. Prabanga, komfortas, stilius ir grožis. Būtent tuo garsėja ši vieta. Wow. 750 gold. O tai iš ko gali spręsti apie prabangą viešbučio? Nereikia nei ten kambarių apžiūrinėti, nei kažkokių dalykų atinėti, pardavinėti tiesiog deimantus.
Taigi, kambario apžvalga. Oh my god, pažiūrėk, koks gražus. Kokia lova didžiulė. Iš esmės, viskas padaryta taip, kad jūs jaustumėtės kaip privačiam name. Interjerai padirbėti sofos. Taip, čia visas svetainė, čia galima svečių pasikviesti. Šampanas šaldytuve, vaisiai paruošti, paveikslai, pažiūrėk. Labai gražus paveikslas, tarp kitko. Tai, dėl ko užsiciptų kiekvienas tikras poilsiautojas. Oh, milžiniška terasa, bet tai dar nieko. Wow. Pasižiūrėkite, kas čia? Čia neįtikėtina, kad čia yra... Tai čia privatus baseinas? Milžiniškas privatus baseinas. Milžiniškas lieptelis, tu kaip Palangoj. Turi savo tiltą. Atsiogi operatorių, nei kris. Ir čia yra atskiri gultai, ta prasme, gulam. Oi, įsitaisyk. O dieve. Mėlėjai žiūrovai, dabar taip. Už mūsų nugaros yra privatus namas. Priešais mus yra baseinas, o iškart už baseino yra... Jūra. Tobula. Mane netikai verkė. Pelenytė gavo prabangą. Taip gražu. Kai nesitikė, kad tai prabangiai bus, nusiramink, tikrai viskas gerai. Aš tik noriu pasakyti vieną dalyką, žiūrovai. Viktorija, nusiramink. Tai dar ne viskas. Šitame viešbutyje restoranas iš karto, tu pro duris matai, kad tai bus kažkas visai kitaip, negu tose tradiciniuose viešbučiuose. Taigi, mes keliaujame į maisto šalį. Žinais, kiekvieną vakarą būna kitokia virtuvė. Šį vakarą mums labai pasisekė, kad yra tradicinė graikų virtuvė. Taigi, ragaujam graikiškų patiekalų. Pažiūrėk. O kas čia, žiūrėk, violetinis va? O, vat ateini į viešbutį ir jeigu matai, kad čia jau pasistengia kulinariai pagaminti taip, kad tu pats net nesupranti kas, taip. Tai jau supranti, kad čia gerai. Where are you from? I'm from London. Where are you from? From London. I'm from Lithuania. Lithuania, nice to meet you. What did you have for dinner today? Okay, so first of all, we started off with the salmon. The presentation was beautiful. Very, very well done. The salmon was like crisp in your mouth. Mm. We moved on to the salad. The salad was beautifully positioned with feta cheese, lovely bit of spinach, bit of prawns in there as well, mixed up, but magically, beautifully put together. Wow, that sounds amazing. Dvigubas laimėtojas, jis skaniai pavalgė ir turi fantastiško grožio merginą. Wow! You're gonna eat sushi? Wow! What is it? It is prawns with, I think that's avocado or salad, and rice. Aš patekau į rojų, man atrodo. Aš po paplūdimių toks esu alkanas, kad aš noriu krautis. Patinkai, žinai, kad neribuota. Graikiška naktis dabar Viktorija apsidžiaugs. Dabar stebėkite jos veidą. Dėmesio. 3, 2, 1. Sardinės! Truputuką, aš jau prisikroviu čia labai daug. Ai. Važiai, kaip maži šprotukai, fantastiškos sardinytės. Tai, kaip matote, mūsų vakarienės pradžia yra tokia nekukli. Nekukli tikrai, taip. Matosi, kad mes išalkę grįžom iš pajūrio. Dvi lėkštės įvairiausių dalykų ir aš pradedu nuo įdaryto baklažano, ką šefas išgyrė kaip ypatingai nacionalinį skanėstą. Kaip? Baklažanas, pomidoras, česnakiukas. Viskas sultinga, tiesiog tirpsta burnoj. Na ir dabar atėjo metas paragauti tai, kuo garsėja Graikijos salos, tušintos sardinės. Sardinukės. Aš iš tikrųjų pats nesu ragavęs ir įdomu tavo reakcija. Ragavau. Panašu iš protus, atrodo. Tikrai, labai panašu iš protus, tušintas su kauliukais, su galvukėm, su viskuo. Su galvukėm? Nežinau, tu pasakyk. O tai gėlė valgoma, man atrodo. Nelabai suprantu, kam skiriasi nuo šprotų. Panašu. Daugiau kaulų. Verdiktas šprotų mėgėjams patiks. Va. Oficiantai tik neša gėrimus, užkandukus, ko tik paprašai, nes šis viešbutis yra all inclusive, arba viskas įskaičiuota. Kai išsirenki gerą viešbutį, tai ir nuovargą nesijaučia, ir kiekvienas kampelis teikia džiaugsmą.
jūs važiuokite, atostogaukite, keliaukite, o mes važiuosim nufilmuoti. Kitos lietuviškos atostogos lygiai po savaitės. Lietuviškos atostogos su Novaturu. Ieškai ramybės? Atrask ją su Rameval. Ramybės augalų puokštė nervų sistemai ir miegui. Laidą remia Vivus LT. Patogi paskola.